Sveiki, mes esam grupės studentės ir žiūrėkite laidą Krepšinio pasaulyje. Ačiū. Jau, kalbam? Eteris jau? Gyvam eterį jau? Jau gyvam eterį. Ką gaima? Gau, davai, pradėk. Nu tai va, tai... Ką darom? Biški. Bloga gynyba, broli. Bloga. Šiam 5 taškus per 24 minutės. A, tai po 8 minutės žaidžiam dabar? Taip. Stabdo? Nežinau. O mes... Iš tikrųjų labai gražiai. Žiūrėk. Paskutį. Bet tu varėsi, pasuoji man, aš... Ne. Kas tave nustebino šiuose varžybose? Kad aš tiek dankų padariau. O mane žinai kas? Ką? Montvidas. A, Montvidas. Kodėl iš pradžių nesakiau? Čia jisai ne tą profesiją pasirinko. Man irgi taip atrodo. Man irgi taip atrodo. Čia būtų antras žaidėjas pas mus. Tikras žaidėjas. Po Jasikevičiaus. Ja. Supranti? Vietoj Eurovizijos, Eurolyg reikėjo. Taip. Na, linkėjimus perdu. Krepšinio pasaulyje. Labas vakaras, Donatai. Ar jūs šiandien pasiruošę žaisti? Vienareik, su jūsų palaiminimu, aš tikiuosi, kad bus gerai. Aš dainuoti sekasi tai gerai, o kaip ar žaisti seksis? Nu nežinau, prie jūsų aš būsiu labai prastas, bet aš pasistengsiu. Aš tai manau, kad jums geriausiai ten reikia daiti ją pačiak, mes aukšto ūgis esam kaip tik. Ir prašyt kaulio? Ne, bet iš viršaus dėti. Nu reikės pabandysit visą tą. Jeigu nesiseksiu, vieneris pakeis, pasodins to. Gerai, strategija aiški. Tai va, stengis. Dar ragus žinau. O, gerai, labai gerai. Donatas Montvydas, Gediminas Arelį, krepšinis net. Koks žaidėjas geriausias? Kūzė. A man tai Dariušas ir Kšištops. Koks tau žaidėjas geriausias? Pas mens, Kūzė. Nu, koks tau? Dariušas. Ačiū. Labą dieną, aš esu Martynas Jasevičius ir tiesiog iš Šiaulių arenos iš LKL 2013 metų žvaigždžių dienos. Kaip jau ir sakiau, lietuviai eilinį kartą sutriuškino Time Team komandą. O taip pat buvo šaunu šiemet snaiperių konkursas. Gaila, kad pirmame etape pasirodęs Eimantas Bendžius nelaimėjo to titulo. Man asmeniškai manau, kad Šiaulių arena sugeba tokį renginį pravesti ir džiaugiuos, kad jisai pavyko, manau, žiūrovai sužavėti, krepšininkai taip pat, nu, pakalbinkim Romualdą Brazauską. Pone Romualdai, vertinkite savo areną, prašau, Jau užteks tau šnekėti, pasilyk kitai šventei, po metų pašnekėsi. Ačiū. Gerai, o toliau pas mūsų kandidatas teisėjas Antanas puikiai pasirodęs ir dremblingavo prie žaidėjus. Antanai, pakomentuok. Viskas gerai. Nu, normaliai, tai normaliai. Nu, o jūs kaip žiūrėjų kolegų darbo šiandien? Puikiai dirbo, labai susikaupė, teisėjai buvo, atidirbo 10%. Nu, matote, vat gaila, kad nieks iš jūsų neįdėjo, būčiau davęs 10 litų. Štai toks trumpas reportažas iš Šiaulių arenos. Dėkui, kad žiūrėjote. Susitiksime kitoj Vido Mačiulio krepšinio pasaulyje laidoje. Jinai rodomo kiekvieną sekmadienį rytą per TV Sport 1. Dėkui, kad žiūrėt. Ir iki kitų metų su manimi iki LKL žvaigždžių dienos. Dėkui. Krepšinio pasaulyje.